Oh. Prie Tretino vėl pusryčiau. Paskui vėl peitų, nebreikė vakarienis. Gerą veikojo, kaupšė. Toks matyt sulčių iš geriaus stiklėn vynogi tos pasenus tikiu. Mačiai. Niek toks melancholinis rytas. Nešalta. Vėjai tik apie dūstę galvoju, nesusikaupti. Bet nereik suskysti. Nereik, ai, nu minu, varau, bet ai, užtek, ai, nebarys. Nepaės dabar, šis tik nepaės. Reik mokėti su savim susitarti. Vakar peik šitą kylų. Čia, jeigu palie jūsų laikrodį, tai pradedu nuo 12:01. Jeigu palie ton laikrodį, pradedu nuo 9:10. Keista man to taip. Žiūri jau 7, jau numėrė kažku gaudyti, čia dar 5, 4, šveisė. Nu toks. Nu, šiandien toks. Kažkur reik surasti ilgiau palisėti, jau pamargau vėl. Nu, pažiūrom, dino šveiso, kaip gyven. Nu, kaip minėjau, valgyklo irgi. 80 metų kėdis to šita, nors net šį 2 metų. 2, reik vesis į 2. Tai va, kada buvo skuter ir madau buvo normaliai. Vot ap. Jei čia gyveno normaliai. O, ten kalna matos ten, o. Horizontas. Nu, toks, nežinau, baseina eiti, neeiti. Neeis jau, čia tu šlaps, trusti, kad džiovink paskiau. Va, toks. Šio aš jį pelną būn hebros. Kada jis sezonas. Šita, kundiški. Tokia. Birbalėnį. Birbmutį ten. Nu, bandau prasieiti, pažiūrėti. Kaip tas vundinėlis. Nu, aš šoktumėt, hebra, lapkričio 2. Nu, toks, kaip germonti. Nu, normaliai. Reiks gal numus tik pasidaryti. Kas šitie? Tai galvoju, gal žėjim būtų kakėjų kur palošti. Gal mailiukam karosus laikyti, lydint lydeko eis. Nereikėtų eit gaudyti. Pala, čia galėtų, kon čia galėtų laikyti. Lervas, matylių auginti. Nu, va tep. Tep į vargstą. Nu. Abė, bė man matarinka. O, bė. Nu, adios, amigos. Varom. Demonstracinė versija. Dėžių. Sveskas. Užkabinau dėžių. Hop. Hop. Finito. Neišleid, monis. Nu, ciuoci. Ei, finito. Nu, davai. Open gate'us atidaryk man, ei, dėdė. Čia. Normalia, neišleid. Nu, o, nu, ein pastruošė, jis sak. Sak, kur vara? Varau, sako, iš čia. Nu, kon. Pilns jėgų. Pilns visko. Dobrai putį. Nu, vakar pamau, jojo, aš po to miestėlį, navigacijas nebreikėjai. Tai varom, okonu. Nu, dabar žiūrė navigacijai. Kur čia reikia važiuoti? Nu, sukam, sukam, sukam. Nu, varom čia gal. Nu, davai galvok, va.
Atsigal. Ok. Vakar kavinėjau šitą hotel Castro. Galvoju, nedirb gal šveisis. Su šveisom pašveičiau, žiūriu, katina laksta. Lunga išpartalyt. Va toks, vat, reiškia, tvara į hotelį rondi, tai greikal. Į kontadą daryt. Į kempingą nuvarau. Kempings tai prabangus. Toks, nu, raškažnas. Jaučka, pravažiau, aš pradau. Nu šiartą, tai ką, nežinau kas. Mūsų benzinis čia bėga. Žiūrėjau, raudon benzinis bėga geras. Matyta, nei kažką raudonon. Tui, kolonėlė. Gerai, biš gavau. Injekcijai, gera, ramus dabar, kozinos. Parvaro vyra. Su undurkiem. Žiūrėk, kolonėlė. Šakis kakaims, vidau, kad, nežinau, būdau tuos parduotuvės kaimo, kokias kal, kai aš buvau 10 metų. Žiūrėk, kolonėlė. O tėp. Gazolina. O tai vo kokie ten sirblės tau. Šiukšlis tos patys da, tebi. Būt gera žiūrėt, kur važiuoju, padangos neprakalti. O taip. Kas šį buvo nimtai. Kameras, viskas į. Kas esi tiek? Restaurantė, viskas. A, numir žmogus gal koks. O tap. Portugal. Variantelė. O, šita. Safe planet. O čia gal, nu to pradėkėm. Neika ekologiškus maršrutus kurti. Tam, kad nupirkti europietis su savo dizeliniu Volkswagen. Šunis unto. Kas ten šunis? Šuo dingo. Ne.
Вот апхебра, португал. Он талем по люминесценции, как их суду шуштерж гам. Чей колна, чей ира мотинус земелис гимтине. Жи, тас вар апсипирк солярк, жи, жи. О, твар голову. А не, не вар. Все, реалибе мотос реалей. Nu, galim sveikinti, užlink navigaciją vėl, senia bebau. Och tu, namas kurmito, bandom išprovokauti, rasti adresatą. Ildefonso Salvadoro, okei, gatvė, rasti. Nu, davai, naujas. Nu, kodienus linkst? A čia ne kokybė, a čia žmogau, tipo... O, ne, veik. Dabar nežinau, o ten sokti faro, vat... Nenur varyt mokamas kelias, kaip koks pižons iš viešbučių išvažiavęs trijų žvaigždučių. Nu, davai, ei. Retrospektyva valdomoms afigėti. Vykstam čia, davai. Čia vykstam. O, vykstam. Naujas. Varyk. Kažkap tiek. Neatsigavau navigacijai. Tai varykiam žinklas. Tikėkimės, varom į faro. O ko, kas galėk? Nusukau nuo autostrados. Tiesiog jūrą matau tą Atlantą. Niekam nedavažiuoju, navigacijai nebeveik. Ir čia dabar įsiviniojau į tokį sodą, kas čia aš nežinėjau, nelabai supratau. Tai biškį gal pasiklydau, galėm sakyti. Varau, tiesiog varyt. Priekaimis, užkaimis. Neįda važiuoti, nu niekam iki tos jūros. Nu bandau navigaciją jums, gal atsigau. Ką, reik pabandyti jums. Matau tikslą, neįda važiuoti. Jau buvau stipriai įsigonis, nesigau navigacijai. Sukaitau ant saulės įjirgau. Įtiep, maigau, GPS signalas itin stiprus. Neveik. O taip, kaip ir. Nu, vėl per babūn atsigau. Matysim, bandykim važiuoti iki jūros, kažkas įtumpos. Viniojau į tai chavosėlį, kaimo pėdėlis. Lekuns dai, kap. Mert žuvim, dar kažkokias, nu, toks, kažkai per, toks, jau, lėsi, skverelis. O tiek mūsų čia paliek, kad nelaba. Gal kur nors improvizuos. Jeigu biš patriukšmauti. O, zona free, o ko ne, man motoroleris irgi. Pagerinti, parvažuom tik tą. O taip,
Welcome. Nu jau pažiūrėt, kiek meniu kainau. Tricokėlis, sarakauniks. Trim, kem, pem. Normalia. Bet toks... Aš galvoju, kad čia pigus rajonas. Gal čia tipo naus rajonas. Kainelis užraitytas. Portugal. Oho. Manda. Čia kažkok vėl prieplaukų. Smert žuvim. Jūros vandenį. Moliuskas matytas. Tai... Ne, ne, tas yra kažko geresnio eiti. Jau čia vėl nori grįžti į Spaniją. Bus ant duš gera į Kujelvą varysam. Galvoj, ne, čia nelieks, bus brongė. Svaniai man ir... Navigacija man stebin. Jeigu važiuoti nuo mano eiti iki Kujelvos, yra 101 km. Jeigu važiuoti negreit kelias, yra 345 km. Per aplinkau. Daugiau rezultatų, nu davai. Nu tu daudi. Alek tu. Meistarni. Meistravočianiai. Nu, su tokias lekaniai. Aprilyje šitą 125. Su rūdėjais Linsiuks. Matsa. Kokiu dačiu modeliu. Kokie bračiu. Žiesdojt. 80 metų motociklą visi. Normalia. Nu, tokia dalyka. Kaimas. Sustojau, būtina apsisukau, da grįžau, kap nufilmaut, kap gyvent čigoną. Te pravažiavau galvo, kas šį per vidžiūrų kebro gyvent. Bet šiukšlins šį ir kap reikals. Šito vis plastik surinku, sveltau, jaučiu uždirbti at. Šie, čigonelė, bur, bur, bur. O, vyra. Yra gyvent. Liaudis gyvent. Nežinau, oni gal tie paronkę? Nelabą, suprant. Turpasata. O. Volkswagen į čigun mašiną. Jeigu turi tuorega, tai išvesis keits. Tipo, tiep įsiaiškino hierarchijai. Nu, kon. Laisva tauta. Palinkėkim anims ramybės. Stebėjau motociklas, trečių bėgį. Čia stokinis reikalas, stoks. Rivaratro, da. Trečių bėgį, raun, bu. Jung ketvert, čia geriau einiai, trečių. Baba. Kaip prasidėjo Ispanijai kelių idealoms. Gražiai kap. Wow. Nemačiau, aišku, aš tos Portugalijais tų jūrų. Bet, man atrodo, Kujelvo pamatys. Dabar enduro. Enduro taimas. Nuvarom enduro. Nu, prabuksu v kelių viskon. O, smėliukas. Вот так. Как в лучших домах Парижа.
Galėtinti praktikė dažrų. Nu. A, ką gera. Nu, da, pasirausiau. Pas Kuzminską radau. Maistą. Nu, iš vaikždyčių viešbučiaus tokiam čia net fasons valgyti. Biš būt gerai, kad nelytų, nes toks apsiniaut biškį. Kaisiam arbat, gražio veito, po filosofausiam. Nu va, išleidau viešbučiau vakarą, lietau, be peitų. Taupa. Nerodau dažešros. Vežiuojams pasirodė. Kaiskiam. Ogni. Nu. Būt ir ir. Valgysiam čipsų tokių gerų. Tu jau čips nevalgau aš. Fui, tu visokių leis trašų. Tu tikrai čipsą grina pjaustyti. Beikiu tu, nu be tu visokių. Reiškia tokio dalyk. Neprisimenki kainavo, bet pigė. Bandom. O. Tunas savo sultise. Te būn britvista, o karšto vasaras dein. O te patrodo. Spalvingi. Dobrėk, nes jausit ronkų, būt. Da ką bijau. Bijau, reiškia, vausit jojus. Taip, Portugalijai. Kudė te brongė ir kudė te ubagiška. Manau, čia politinė dalyka. Daunų labai skanį po Paulį. Nežinau. Nugrįžtam. Arba žmonėm nereik. Gerai. Su kuik nors seną tarką važiau, nu vis gyvenim seną važiaus. To tokį. Nežinau, kai taip naudojas toks žmogaus to tokį. Ar tau niek nereik vita ek dirb. Nu, čia mum bazara, čia mum panėtais. Bet Ispana viršūnė. Sakau, Ispanija važiuoju, vau, vau. Toks jausmas, fū, vse, išvariau iš to. Šiukšlyna. Tikra šiukšlynas. Nieka nei nesaugo, animt neįdomiai. Arba nei nesuprant, arba padėjant, bet vis priklauso, nu, žmogus požiūris į gyvenim tokį, vat. Jeigu jį šiukšli, tai nu, ekstvarkyk. Ai, gerai, iš prolongo. Nu, taip. Pastebėjau. Ne vienos mergos ant kelnė mačiau Portugalijo. Nu, tai ką praskaidrinį, papipinį. Ne tų kapanų. Hostelių tų. Tus kalnus karbuvau. Žiūrėjau, tokie kalną galvoja, nedaug dėjų įvarysi, kuik nors viešnam. Reikia tam jėguoti su bobom. Ne, vien laim 4 žvaigždų žibau. BMW X5 stovėjai za padlom jėguoti akim. Samai хорошая ryba, eto kalbasa. Pat geriau žuvis ir dešra. Vertims, nežinantiems, užsienyti iš kalbų. Važiavau į galvoj. Dabar pasakys apšalis. Kiek aš žintas motociklas benzinį jėdų šimtau? Ne? O, tu nežinau. Nežinau. Kažką dabar pagalvojau rimtau, kiek jis jėdų. Nino grina vis kel 14-15, spidometras 70 ruod per daug, jei kas. Raš 5 su pos. Nu, musta. Dažno nepilu. Gliuką motociklų. Po kalnus, ką pavarau,
adrenalino injekcijai savei. Motociklo irgi injekcijai gaunas. Stabdžiai priekinė, sustoji. Nu, kelis minutės. Spaudi buk iki pos. Ir paskiau, bup, bup, užsipumpon. Greičiausiai užsiorin. Per, nu, aš variau, nu, diską mėlinį. Nu, pusiau mėlinį. Kaut tas, įstabdžiu, į variklių, į visi apstabdau, nes, nu, įdomės, jeigu tikai va, matės jau, aš ką pingiuojas. Toliau, pirm bėgiu, arba antru, nesamon kažkokį, nežinau, jis ten nemoku, kur nors darykit. Skirstam laiką, kad matytų šeštą power arba ketvirtą, įsiaiškins dar, unkatro maksimaliai. Trūkčio, du syks susičiaudėjai, galvoju, kas čia dabar? Tu atgalas, pūks, dior filtrą kažuoju, galvoju, kas dabar sitiek? Paragazavau, niek, varžiuoju, niek, du syks buvo per vis laikį iki dabar. Iki dabar, dabar išvažiuojant vėl čiaudės. Jokių problemų. Toliau, į kalną kilant, karštam, gerą pakaitisiam variklio, skreb vuštos veins. Gerdu, tik, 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 tik. Okei, nu naus tebė, da čia man prisidirbti reikia. Už tilts. Nu, musta tilts. Negi padongs teb gal užti. Nuėm gaz, kap į karusas. Bet gera, tau kas žmonės. Bet teb turbūt matyti. Elektrinį važiuoklį ir aišku, čia žaškažis. Bet maladėt, svara kalnus. Čiuk, čiuk, tuk, tas valdėms dai, nu, toks nesamoninks. Bet, nu, aš įpratau, žinau. Kap supėlį, kluk, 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 kluk. Kap du syks paspaus, tokį naudoju, gerai. Un hard gaz dodant neveik. Nuėmė gaz, lygu tada suveik kažkas. Ir tada toks sukeitė dalyks. O čia tai jie, bet Lietuvo nereik tokių dalykų. Kalnus tokie dalykai super. Komfortabiliau jauties. Viskas. Padongas viršūnį, aukštumą. Ne, bijau net guldyti, galvoju, nu negi toks peigis padongas. Ne peigis. Tipo, nelygis padongas. Tep gara gal laikyti kelią. Per vis kelionį 3-4x kliaukuojas. Padnuoškis. Tiuks per bacį asfaltą, o. Viskas. Klausimų nebė. Patogia važiuoti, pripratau. Patogia. Pradėjau galvoti BMW. Tas motociklas daug didesnį šarmą. Sunau, jauti, kai važiuoju. O su bimbalu nejaustam, sėdėtum tik tai, išvalgytumės. Kažkas tepti būtų. Ein dabar aplink mots. Žiūr, techninis stovi. Šakį, kap darbojas. Kap jaudos ten. Purva. Reiks apačiu apsaugų padaryti. Tokį kap gražį, kai nors improvizaus. Nu, ledas. Technika grina tokį. Vau. Wow. Jūs galvoja, važiuodam. Kardant jį be jokių kaulų. Labai paprastis ten. Paprasčiau jo, aš nelabai į kombę padarysi. Nu, Yamaha duot su savo paprastam. Padonga, dėl apvalė. Dėl apvalė. Kankama dabar dar lieka 60%. Nu. Dėvėjim problemą iškėl. Nusitėt motociklas, negražus atrodo. Čia kap kintėt, da kap niek. Dulkis, efektas, bet nusiplaus, bet negražiai atrodo. Dėžį subraižiau. Kur aš subraižiau dėžį? Kap dabar atrodysi man? Šitą įbrėžėjom, šitą. Aini savo. Kap reikės grįžus perdažyti. Smėlį. O, jergo, čia da, šitą įbrėžti. A, jergo. Nu, čia jau nuostolė. O tokia į klientą man. Lietuvė. Vau. Wow. Nepirks dėžių su įbrėžimas.
Palmių alėja. Atrodo, čia dujas dar. O, Repsol gamyklo čia, ei. Šitą kebrą Repsol tepalą jūs. Honda, CBR. Čia į naftos bazį, o. Un ta, ne, ugnis, amatos, un ta, kamina. Aš žinau, dėl ko degta ugnis. Ana ten užsideg savaime. Niks anot neuždeg. Tai nėra skoda, bet, tipo, ginčinti tada. Va, čia yra benzinas, kūra, du soliarkas kanistras, du benzino litras. Ta ger benzinį bilio, žiūrėk. Šeštų bėgį važiuoju 50, kaip su čioperi. A ger dar? Varau aš. Žiūriu ten jūrai, į šitą plensį, į šitą į pravažiavėms. Aš galvoju, gal mašiną tavo jėnoje praliesit, ei. Abandom, ei. Rizikuojam. Nebus ten koks kanals. Nu, davai, ei. Jei kas mygosam čia, ten mačiau kažkokie jaudaodžia, ren kažkokis žuolis. Tokie viškeliai, baugukas, tavom kel galvau, ką merga, žiūr, mužika. Žuliu prie kišen, matyt, kažkas reikalinga. Nu kon, zbogam, kas nerizikon, vyną negers. Taip, enduro. Padongas ko geras. Oba, varu. Iki jūra. Wow. Kokia lazda prabuksuoski. Nu, davai. Nu, ir radau šitą. Glaidžiau. Ir. Susukėm iš kart, jeigu reikės bėgti. Normaliai, čia kažkoks mistoks toks biški vipinis. Na, jis mašins tau. O, stabdžiai abidinga. O, vėl atsirado. Nu, ar, un smūgios. Nu, ležinti. Kitepi nebus. Va. Atlanto. Dalis čia įplauk kažkokį. Oba, žiūrėjau, pareni. Už ką benu, žiūrėkėlis kažko. Ten. Un ta, amatos. Yra sala. Ponta Delgata. Aš vis laik žiūriu žinis į ten ir. Gal nesimatė, ten jį kažkur už 600-700 km. Ne, nesimatė.
Įdomu, tam, kad ten į vis laik plus 21. Visus metus. 20-21. Va. Nu toks paplūdimis. Gailų kalnų neužsiroviau. Nu, bet tai gal bus reikalų. Varom iškoti. Rū chata, domda chata. Ir aš paklausiau mergelks. Sakau, čia kels į. Sak, į. Nu, ką paklausiau, parodė. Nu, kon, mašina tavo jenoje. Enduro, klasė. Jėva! Iškėlė, injekcija, adrenalina. Normalia, vėl, vėlaus. Gerą, ką vėlaus, įdomiau tepi. Ik davesti. Ai, kad čia veikia. Dubieta. Mėgau jūs trakšant privalumais, bet nežinau, tai privaluma man tai... Navigacija rodo. Viški priekį gaudu per provežas. Nu, o dabar... O, žiūrėjo, pyk, gers. Nevažiaukiam čia, nuteps motociklų. Ai, nutepėjau motą. Tipo, negal soks. Ir kad... Abim blūdiai. Dabar įka trumpos eismas, ei. A, vo, gerai. Gerai, laisvė. O kam? Prašau. Pastatyk jam prie tos gražios mašins. Tas palieka šveisas. Nu, Mustang. Užtaikiau 4 žvaigždutės. Šis distoks. Čia ten kempingui daug. Man atrodo, gal reikėtų palatkį, šilti. Šilti, o ko ne. Užsakau, kemping 17. Reiškia, o viršbučio sakė, nuo 25. Jis sakė, šalti, sakė, 7 laipsnį vakarą būna. Tik tu, kaip nors gal rasi. Nu, pasakoj. Iš atėjus kurier, bandys rasti. Eiškau hostelių. Arba privažiaut prie jūros norėčiau. Tai gali tik prieeit. Biš baugok palikti. Transporto priemonė. Nu jo, prie tokį. Rašką žiaus. Bakurėlis ant to. Kasekėlį peš. Žiūri vien tašką, sak. Reforma. Kažko nereiškia. Toliau, next. Reguliuom kažko. Seimo rūmai. Zapastuvkį vyksta. Pat šitavo miestį. Iškojau. Dviejų žvaigždučių radau. Dvi žvaigždučių. Kem 7. Tikt, bet miestas. Sak, tu varyk aplinkovo ir asis teik sugrįžti. Vėl pripridėjom, vėl toks, va, ką daryti. Jaučiu, tur da laik, minu už miestą. Kažkon ras. Nes šit, karučiu, dabar kol buvau. Tik, negrytos ir kad, vūūū. Ein, tiesiog kažko išlopiu. Pės, pilnai šitą. Šiukšlint miestą, nu. Ne, šiukšlint miestą, hebra. Radau. Hostelį, dvi žvaigždutės. Neraškai, bet toks įdomus. Toks ispaniškas. Sak, varyk aplinkau. Parking garažas. Tai sakau, čia reik per plytą biškį šauti. Man atrodo, aš pasitirkinsiu. Yes. Polizei.
Tai jo, tas... Kaip niek. Dabar leip važiuoti mane vos ne kilometrą. Žiūram. Ar ein? Nu, davai. Kažko ne ein. Sakai, garažo reik. Nu, vėl užlink GoPro. Nematėt, kad važiavau. Parkingą. Atidariau duris ir vėl neveik, paspaudžiau veik. Čia toks vat kaimoksiai. Nu matysiu. Toliau. Next. Čiūkšti. Kai ir stanovkai. Lietuvomis. Balkon с ледовым. Сегодня от кутюр. Тем. Винцем кета прилегдита, прилегута. Окей, окей, файн. Ну, окей. Камбар общий. Во. Toks, nu, senovės, ispaninis. Numeriai. Gerai dienas, kaip ir. Vse, užteks, reikia eit, visėtis. Kažko atstoj daryt. Nu, toks parkings. Nu, uždarimo dvartus. Kas čia, netvarka. Tak, štai. Stabdžiai buvo dingi toks, o dabar vėl užsipumpavo. Į užsiorinę, užpleškinau. Uždarykėm. Sezamai, užsiverk. Kai kebra atvarsim mašiniuką. Čia Seat. Seat, aišku. Po Mercedes'u volti. Vale. Сядь. Ну, салат Три листья, магазин, ноль бензин и пельки. Gitėlis su arkliuku. Pist. O ko ne transportas? Kažką piliavojau dabar virš 100 kilų. Kiek čia, virš valandos. Šia piliavojau 14-15. Paskiau užsiknisau kelią remontą. Tai atmošo man. Ton sruoka. Neatsibodom autostradom. Kap galų. Ne, važiuoti normalės kelias. Nerodo. Navigacija nerodo.
tik tas autostrada. Nu kur jau, ne? Palei krypti bijau grybauti, neras viešbučius kaip. Pavargau jau. Visi kabakus, visi valgo gerą rūką. Sėsk gerk rūkyk jėsk. Varau. Valgyt nor. Net nepažymėt veit. Tokį tipo pavalgymo vies koks didelis. Ne, liautis. Tiesiog blaško mūsų vės. Oho, ko čia trusik primėtit. Čia normali vietelė. Nu, čia visur tepi. Varom ant saulelę. A, ką gera, bus dabar. O, kažkas kas, daug lapimus. Vsio, atvoj. Jokių įspūdžių. Mačiau kažkokį veidrodžią. Muš į vien tašką. Šildą, aš jas matyti ar televizorių. Lygiai, grina. Net niekur sustojit, va, aš dabar šitą lauką. Nesimatė gal. Kai daržas, tai o jirgam, sunk, matau netik. Su direktoriu visus metus važiautam į vien postiklę. Viesa, nu našu. Žiauru. Bet gal ras kok nors kitaip nuvažiuoti. Keliai tokia, valgyti užsimaniau, nemačiai tas okulats. Niek nesupranta niek, aš niek nesupranta. Bandžiau undrizik sėti, kažką nusakiau. Tik labai tikiuosi, kad bus valgomis. Ants man atnešė nealkoholį nalaus. Ir šaltų bulbį. Rūka šitoks tik. Šaltas bulbis. Skanu mėlis. Su tau, nu, aukš. Nu, būtų kelias visai. Gal pavalgys, pramuš. Nu, atneši, žiek. Restoranė. Nežinau, kas šį. Post factum papasakos. Kvep nebūna. Nu, niek toks. Atseit tas makaronų pats. Lazanija, vidau skrūdinti grūdai daiginti, kažkai žuolis, kažkoks padažas, kažkai jodų mėselį. Įtaru, kad kažkas buvo langustino, nežinau, kun reiškia. Koks krabo liežuvėliai. Nu, toks skonis įdomus, bet pritretinau suotus labai reikalas. Nu, tai va tai svarbiausia. Va, jergo, lėktuvas žiūrėk, ar žema. Jau, kaip urvalį lėktuvėlis. Kiek čia sėdėjau, daug motociklistų. Vokiečia su ta šalmas tokias kislutnas, lėmenėm, oranžinėm, jis su bimbalas gasas. Į tiek, laikai klunk, jiegi jungi, vėl laiką apsuks. Nemok važiuoti, karočiai. Nu, bandom į toliau brautis. Čia visur yra vienogina, nesimata, gal un tekurį malūną, dar užanų. Čia yra alyvinė, alyvuka, o čia va, dirbam žemė, nesimata gal. Į toks kelias, svarbu duiksų. We'll be right back.
da. Fanfaras turėtų dabar skambėti. Toks jausmas, kad ne pirmą sykį buvęs. Jau žinau žaidą. Žinau, kas priekyje bus. O taip. Geras jausmas, tiesiog toks nepakartojamas. Aš jau dabar žinau, kad čia pagrybavau. Tas kažkoks tos motorolerį, kur stumdytis reikia motoroleris. Ha, jau, o antras iki jau ne. Nu, čia visi varą, ir čia vis stumdos. Aš nesistumdys, aš prie tik čia, kad buvau, prisistumdžiau. Čia kur gera milicija yra. Kada čėla, tai žiūriu, 25 laipsnė važiuojant, sustojau. Vatinkį žemį. Gers. Toks atvariau, tipo, į sen vietelį. Toks jausmėlis. Kas geresnis. Žinau, ha, ten varys, žinau, niek ne, ten žinau, ras kemping, ras graži jūra. Vsio, atstojis. Nes pradėjau leist prie vairą, negal to leisti. Ne, vesk, nutrauk trek. Vaizdėlė ir geri. Vaizdėlė į tukį iš tavo. Tas iškišulys, vėjas, saulė ir jūra. Šio, varau, užgaudys. Bandys be navigacijos atsiek kempingą. Nu, tai ir nepakartojama. Reik sustoti, kol da negavau. Kol nei pulkas nors į mani. Tai ir, o, ta aprikelima tos, o, ta, gerai, veito, aina savo. Kai varsų motocikliukas kokias? Dėda. O, dėd, kievra tatuškį. Čia vat gyvena taip, kebra. Už kompo šitą. Oj, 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 oj. O, kokie džiugoniai. Džiugonis. O, tas. Hierarkiai. O, taip. Toks džiumandžins. Bet čia už miesto. Pačia miesti žiūrė kokybiškai, gražė. Kafė bars. Čia nereik bijuoti, ten į tukį į kunčių, bet padarys. Šita, Niva, tirkšt, Gibraltarį. Įdavažiau, neužkalt, blatinį vėl viskon. Neradau, kemping savo, bet veit panašiai. Bandykiam, čia ir palka. Ale centras, nu. O, čia kažkoks, vo, radau kažką. Kažko radau. Karočka, vėt tokiam gatvelėm. Visiem. Ir per plytas, nežinau, končiai, grybų pjauntas. Toks mesti. Gera, ką žinau, iš pirmas iki būtų, troš nebuvo prieisykį, oho. Čia normal gatvė vadinas, centrinė gatvė, na. O taip, džiung, džiung, tikiai, o, jod. Klaidžiau. Jau navigacijai vėjais ruot. Čia matyt per sudėtingai. Nu gal aš pavargau, irgi da. Aš toks keitis, na, varau, keurą. Tai, įpirdulinau. Bet benzin seniai jau baiginėjo. Jau, pari. Galvo, reik biški maistai, toj benzin kor, kas kap. Navigacija pradėjo žiūrėti. Lagė, navigacijai kapčia. Į kolonėlį ir Lidlus.
Dievo akis. Nežinau, varau kažką. Nežinau, tai kempingų. Karšta kap. Bet per pavojingų karšta, nes kapdaus du baks. Reiks paklausti, žiūrėt, kiek kainuot. Ne, išlaidaut. Ne, aš išėp žiūr bagotą, turistinis miestą matyti. Tas gibularitars. Valiak visi, vakol visi. Nu, ne pirm sėk, žina, varau ir aš. Kai žina, aš tie prie Lidrą pastatyčiau motociklų. Kaž pasavys. Apsisukiam iš kart, kad nereikėtų. A ne? Mėto šitą moldingą. Čia nudaužytas tas vis mašins į. Nikam jį neįdomė. Draudėjams man sumokėjai 300 eurų už buferį su perdažymą. Bankrutuotų šitą draudėjom kompaniją. Vėl varinėjo iškau hoteliaus. Čia toks hotel šitą. Su statulom, va čia kumbarek. Net nelabai kert. Kažką apartamentį. Antro dvynau kumbarį gal gulėti su visas. Lygu tep. Bandykiam pasižiūrėti. Turistikos apartamentas. Nu, davai. Jie jau ved. Nikti. Tiesiog, skombinkai ktorė. Nu, už pirmą bandymą dar nepavyk nikad rasti. Bandom. Next. Next stage. Kai vaizdėlis atsivėrė. Ai, varau į kempingą. A nebūs tik pataikys. A šitom pat. Va bus prikuls. Gers prikuls į tom pat, kad atvariau, kur preits iki. Net iš galvoj, maunu čia. Tik būt gera, kad dirbtunca. Būt visai nebloga. Jeigu nublaučiau motociklą, kažin, a niek tokį. Žiūrėt, dirb. Du žvaigždutė. Nu gal iš bėdos, bet tep nepatink man, bet tu kam padarysi, žina. Žiūrėt, aš ką praeit sykį, turiu jūsų šitą. Ir dabar mergėk dirb. Ne, dėt dirb. Nu bus prikols, jeigu į tom pat veitmonį pasadins. Vis tak, bus sėkmės, garantas. Jo, žiūrėk gers. Ne, ne, aš čia buvau, prisimin. Jo. Nu, bandykėm kažką išsiraityti. O, kolega. Unglas. O, iš unglys atvažia. Va, su elektrikal man galbūt striuka. Bet lygu buvau radis. Taip, kanelyt. Va. Sio, laisvės. Problems. Sankaba. Pradėjai trotėti. Kas? Kas čia per netvarka? Iš pakelų. Kas ten jį? Na, niek to. Pratraties. Arba lyjen. Arba čia pipilien vandensį. Žiūram. Čia ir šlapia. O čia į sausą. Tai čia palatkien. Palatkien reikia statyti. Ir kapsi nu įveit besilaik man. Normaliai. Pas ten nuova viskas.
Nu, vat kažkas toks čia reikės išvaidinti. Tik tas galvą reikės ten dėti, nes čia pažemiau. Reiškia į vakarus galvą. Ant numų. Ten į numą. Nu, vėl lapščiai. Toliai pakrontį. Gibraltarą. Nu, į maldės, į. Darau atstuoju. Matysim? Taip, eisiu. Rytuo, nes dabar šitą, o, užrašą padariau tu. O, čia aš buvau. Va taip. Mažas užrašas ant Gibraltaro krantą. Didelis sakinys gyvenimų knygo. Tokiu reikalu ir pabaikėm šios dainos temą. Dien, kėbrė. Va, vykst darba. Dėžis konstruoji. Nepirksigi. Brongia. Geriau konservus valgys, nei brongis dėžis pirks. Norėčiau padėkuoti tai, kad rei mūn parėmė, kad rei prisidėjai prie projektą, kad tas toks motivacijai auga. Noras keliauti su naujo aparatu, noras daryti apžvalgas, visko noras daryti. Tai va, jei mūn negali paremti, yra pačio. Visą info prisidėti, parašyti laišką, ko norėtum matyti, tiesiog dalyvauti visą reikalį. Nes man patinka, ką aš darau. Dėl to, ačiū tas, kas paremi ir prisidėk, neprisidėję prie projektų ir kelionių būsimų.